Keliasdešimt darbo partijos narių steigia naują politinį judėjimą – Pirmin Lietuvą. Šeštadienį susirinkę apie 60 asmenų judėjimo pirmininkų išsirinko Artūrą Paulauską, buvusį Seimo pirmininką nekartą kandidatavusi į prezidentus. Paulauskas ir kitas darbietis Raimundas Paliukas aiškina, kad dalis darbiečių pavargo nuo ginčių, kuriuose dalyvauja į Seimą nepatekusios partijos pirmininkė Živilė Pinskuvienė ir darbo partijos įkūrėjas Viktoras Uspaskichas. Todėl nusprendė steigti naują judėjimą, kad dalyvautų artimiausiose rinkimuose. Vietą centro kairėje neva užimsiančio judėjimo lyderiai sako neturintis nieko bendro su Uspaskicho naujai būriama asociacija. Pasak politologų, nė vienas iš buvusių darbiečių judėjimų neturi perspektyvų. Mintis gimė žmonėms iš įvairių miestų, rajonų ir praktiškai įklausdavo, ką daro. Jie nemato kokios tai perspektyvos, nes šiandien vietoj to, kad partija koncentruotųsi į tą tokį politinį darbą, iš esmės vyksta kova už pirmininko postą, nes Viktoras Uspaskichas nepatenkintas yra partijos vadovo. Vadovė bando gintis, kaip tai vėlgi su tai žmonėm kovoja, tai meta iš partijos. Iš esmės jau nebelieka vietos politiniai veiklai, o tik tai vidiniai kovai, intrigoms ir panašiai. Tai yra pakankamai keblu, kadangi įsisprausti tarp esančių politinių partijų, žinant, kad dar ir Valstiečių žaliųjų partijos, kuris surinko daugiausiai mandatų po Seimo rinkimų, svarba ir politinis populiarumas nėra išblėsęs, tai manau, kad būtų pakankamai sunku.